Ir dabar, aš noriu pasakyti, nebedaryk tatuiruočių. Arba nueik pas kažką pasimokinti. Linijos iš 5 bandyta padaryti vieną, viskas išėjo iš čia gal stilius to. Avangardas, ką tu supranti? Baigis man su tais stiliais. Ką tu supranti? Ką tu supranti apie avangardą? Kokia nesąmonė. Ir aš per jo Facebooką radau jo mamą ir mūsų čia. Tu ją gali! Va čia geras. Ką jūsų sūnus išdarinėja? Va čia tai vaikui... Kaip aš jį sugėdysiu, tai tik taip. Bet čia tai jau stipriai vaikystė. Va taip, pas mamą stovi. Prieš prasidedant naujam, kur labiausiai skauda podcast'o epizodui, labiausiai norėčiau padėkoti Tomas Vaitkūnas Onyx Tattoo studijai ir jos įkūrėjui Tomui už šią šiltą vietelę, kurioje mes galime filmuoti savo podcast'o. O jums gerą žiūrėjimą. 1, 2, 3. Ar pastebėjote, kad pas mus ant stalo svečiuojasi Monsteris? O ne, jis nesisvečiuoja, jis čia gyvena, todėl, kad Monsteris prisidėjo prie mūsų podcast'o. Tai labai noriu padėkoti. Jis bus čia gan ilgą laiką, turim ir čia, turim ir šaldytuvą, klientai mėlėjai galite užeiti, mes jūs tikrai pavaišinsim. Ačiū Monsteriui, o dabar važiuojam į podcast'ą. Taigi, šiandien pas mus svečiuose Kamila, tikrai visi jie žinot ir matė, ir girdėję, tai mūsų šaunuolė mažoji Kamila. Ir mano kolega Donatas Lasys. Ir nepakartojamas Žydrūnas. Ačiū labai. Tai kaip sekas, kaip visiems sekas, kaip tau sekas? Man sekas gerai, ačiū. Kaip jums sekas? Oi, buvau šeštadienį žygį, tai šiandien esu toks biški peršalų, žinai, neapskaičiavau, pasiėmiau savo snowboardo striukę ir po snowboardo striukę apsirengiau tokį ploną megztinuką, žinai, ir vaikštėmės ten po miškais, Kėdainių rajone vaikščiam ir taip šilta buvo, žinai, nusirengiau aš tą striukę, turbūt tiek užteko, žinai, toks biški pričiupo, naktį temperatūra buvo, viską nosis susikištus, bet šiaip apart to viskas labai gerai. Kaip tau Donsi sekas? Puikiai sekasi, ką tik po atostogų, tai va, grįžau į darbus. Buvai Tailandė? Buvau Tailandė, ja. Papasakok, kaip sekėsi? Visai neblogai sekėsi, nemažai prakeliavom. Važiavom beveik visą Tailandą, gerai pailsėjom. Ką reiškia beveik visą Tailandą? Kiek yra Tailandą? Kiek yra kvadratinių kilometrų Tailando? Nežinau, kiek kvadratinių kilometrų, bet apie porą valandų skrydis nuo vienos pusės iki kitos. Per visą Tailandą? Jo. Porą valandų? Jo. Nepapuolė žemės drebėjimą? Papuolėm, bet mes buvome apie valandą į apačią, tai nesijuto, ta prasme, bet tą pačią dieną mes įskridinėjom vakare, o drebėjimas buvo ryte. Yeah. Tai, bet normaliai. Nu, šiandien hibridė, nežinau, ar pastebėjot, ar kažkas iš jūsų pasityčiojo, šlykščiai išnaudojo savo melagenam, bet šiandien žiūrovai mes filmuojam balandžio 1 dieną. Tai ar buvo kas nus jūs apgavė? Manęs neapgavo, bet gavosi, kad aš netyčia savo kolegas buvusius apgavau. Apsilankiau šiandien visų šventų pas savo buvusias kolegas. Žodžiu, nepasakau, trumpai. Tiesiog manęs paklausė, kiek valandų ir aš pati suklydau, pasakiau, kad 15, pasirodo buvo 14 valandų. Nu, tai bandžiau išsisukti iš situacijos ir pasakiau, kad su balandžio 1, nors suklydau. Šliukštus melas. Tu? Ne, šį kartą ramiai, šie metai ramus. O kaip apskritai jums balandžio 1, kaip šventė? Nekenčiu. Nenormali, nereikalinga. Visiškai. Man tai yra iš vaikystės toks įstrigęs, man ten, žinai, kai mokyklai būdavo, ten pradinės klasės meluoja, ten kažkokiais šudinais bajeriais, ten apgaudinėja, tu čia įsipurvinai, čia kažką tokį padarė. Nu, tokia nesąmonė man yra ir šeimoje irgi būdavo. Apie nieką, viską. Ir šiandien mes turim šeimos chatą su mama, su sesėm, su broliu. Tai jau mama prirašė, ne? Ne, sesė, blemba, tokia nesąmonė, sako, blemba, įvažiavau į kitą mašiną, žinai, ten viskas būtų klasikinė į kitą mašiną įvažiavau situaciją. Aš tai net neskaitau, aš jį užmutinęs, tą chatą visą. Toks, neužmutinęs, niekauja, jeigu žiūri, tai neužmutinęs. Mama jų pinigus sesė siunčia. Kad sustart reiktų. Alio, mama.
Jo, tai taip, tokia šventė. Daug darbų turėjai? Šiandien? Jo. Ne, šiandien nedirbau, šią savaitę gaunasi mano atostogos, tokios kaip ir priverstinės, bet džiaugiuosi, nes oras puikus, aš mėgstu dabar vaikščioti paskutiniu metu, tai man čia tikrai nauda. O ką reiškia priverstinės atostogas? Nu, nėra darbo, nenoriu atostogauju. Supratau. Jo. Tai gerai, irgi, kaip ir sakei, į naudą, nes šitą savaitę gražiai, kitą savaitę vėl bus vėsa. Jo, tai gerai, tai tada pradedam įsiaiškinom, kas ką gero veikia, tai dabar pradedam domėtis, traukti informaciją iš mūsų svetutėlės Kamilos. Gerai. Tai pradėsim kaip ir su visais. Labai įdomu, tai kaip atėjai į tą pasaulį ir kada tai buvo? Kaip viskas prasidėjo, nuo ko, kaip kilo idėja? Jo, čia iš tikrųjų tokia istorija biški ir su Tomu Vaitkūnu susijusi. Yra Cinkelis, jo, čia toks sutapimas, kad mes čia filmuojam pas į studijai. Iš tikrųjų planavau studijuoti mediciną. Mokyklai mokiausi visus tuos lygius, matiekas, chemijas, biologijas, bet piešiau visą gyvenimą. Ir nenorėjau nieko mokytis, studijuoti ir dirbti su piešimu, kadangi bijojau, kad man atims malonumą studijos, nes jos bus labai siauros. Nu, tarkim, gal grafinis dizainas gal nėra toks siauras, ten gali ir logotipus piešti, ir kažkokias spalvos kažkam dėlioti, aš nežinau, ar tas grafinis dizainas, ar interjero dizainas, bet tai tiesiog visiškai ne mano dalykas, aš su kompu dirbti nenorėjau, piešti rankom, kas ten dar, nu, architektūros visokios, kostiumų dizainai, vienu žodžiu, demonų, kas su piešimu susiję, ne. Bet domėjausi visai ką mediciną, tai vienu žodžiu, norėjau studijuoti mediciną, bet 11 klasiai man buvo 18, jos vasario mėnesį ir aš nuėjau pasidaryti savo pirmą tatų. Pasidariau pirmą tatų ir po to 12 klasės pradžių nuėjau darytis antros pas Tomą, abi buvo pas Tomą. Pirmas, dar drakono ženklis. Tada dirbo. Man Tomas šiandien. Jo, pirmą drambliuką ant čia, tada buvo šitie, jo. Damukas kalbėjo, kaip tik šiandien pasakojo. Nu tai va, tai ir aš dabar apie jį papasakosiu. Nuėjau darytis antros ir jau kai dariausi antrą tatuškę, tada pradėjau mąstyti apie tą tatų sferą, vienu žodžiu, kad čia kaip ir susijęs su medicina, vis tiek dirbi su oda, su kūnu, ten kraujas, adatos ir yra to piešimo. Ir tas piešimas yra visiškai nesiauras dalykas. Aišku, mes galim pasirinkti labai siaurą kažkokį, nu, piešti tik ornamentus, aš nežinau, arba letteringą tik tai daryti. Bet iš esmės tai gali būti kiekvieną dieną visiškai skirtingi piešiniai. Nu ir galvojau, galbūt čia verta pabandyti, čia mane tatuiruoja ir aš žvalgausi aplink studiją ir kabo Tomo diplomas, ant kurio parašytas jo gimtadienis. Ir mūsų gimtadienis yra tą pačią dieną. Vasario 17. Jo, ir aš galvojau, čia yra ženklas. Va, tai ir baigiau 12 klasių, pradėjau tatuiruoti, niekur nestovau ir labą dieną aš čia. O geras, kai tau buvo, sakei, kai jisai 18 atėjai pasidaryti pirmą tatuiruotę, o tu jau tėvų prašei anksčiau, kad leistų tau pasidaryti, ar čia buvo sąlyga, kad kai tau sueis 18, ar tu pati atėjai iki to, kad va, man 18, gal aš noriu pasidaryti? Ne, iš tikrųjų iki tų 18 metų aš ten varšiausi auskarus, dažiausi plaukus, keistai kirpausi, bet apie tatuškės, ta prasme, visiškai nieko negalvojau, neturėjau jokių minčių, bet man tiesiog geriausia draugė nuėjo pasidaryti ir aš tokia, gal ir aš tada noriu, tipo, nuėjau pasidariau pirmą, antrą ir va, jau pradėjau paskutinę tą vasarą po mokslų dirbti. O čia kelinti metai? Skaičiuoti reikia. 18, ką pasidariau, kada dirbti pradėjau? Jo, kada pasidarei? 20, 29, kažkas tokio. Nesuskaičiuosiu tiek. Jo, aš klausiu, nes, žinai, labai įdomu. Ten, pavyzdžiui, nes... Man atrodo 29, atsiprašau. Jo, nes aš galvoju, ar čia yra tik tais dabar, kad tas jaunimas, o taip ateina ir random, žinai, pasidaro, pavyzdžiui, per kas nors paleidžia akciją arba tatų flash dėjų kažkokią, ne, kad tipo ateikit čia miniu tatuškį. Už pusę kainos važiuojam visi. Pusę kainos ir ateina tu ir per tą flash dėjų, jeigu ten visą studiją įkala kokį 40 tatuiruočių, ne, tai iš tų 40 bent 3-4 tikrai bus, kurie atėjo pasidaryti savo pirmos tatuiruotę, žinai. Ir ar ta pirma tatuiruotė tiek čia dabar, tai taip nieko nebereiškia, žinai, ar anksčiau taip laisvai jaunimas žiūrėdavo, kad tipo draugė pasidarė, ai blemba ir aš einu pasidaryti. Kaip galvoji? Nežinau, neįsivaizduoju, nebuvo tada laisvai, kiek čia tų mes studijų, bet turėjom Vilnių, iš tikrųjų čia buvo labai maža tokia kompanija, uždaras ratas ir tų tatuiruotų žmonių tikrai ten nepamatytum, daugiausia žvaigždės žiūri internete, internetas buvo. Jo, buvo internetas. Nu
tipo, televizija. Laikrašiai žurnalai. Jo, bet taip ir buvo, pažiūrėk. Jo, pažiūri žurnalą. Rama visos tos tatuiruotės. Dabar Ramas paskutiniu metu kažkaip pradėjo intensyviai kelti, žinai, kažkokius laikrašius ar žurnalus, kuriuose buvo parodyti jo darbai arba ten apie jį kažką parašyta, dabar keliais. Jo, dafiga buvo, tada rašydavo. Dabar O gerai, o kelintais pradėjai mokintis? 2011. Tai tu pradėjai- 2011. tai Jo, tu pradėjai 2011. Baigiau prieš, mokyklą 11. Va, ir Tai tu 11. prieš Moniką abu pradėjai? Ar nežinau, kada kas pradėjo, sorry, tokios A, ne? O tai informacijos gerai, o tai kai tu, neįsiminus. 11 metais, kai tu pradėjai, kur tu pradėjai? Tai va tame yra esmė, kad aš pradėjau pati. Aš rašiau tuo metu studijom, kiek ten jų bebuvo, nieks neieškojo mokinių, aš įsivaizduoju, kad tada nereikėjo turbūt jų labai. Ir tų meistrų, aš ten irgi tas mano portfolio toksai... Iš tikrųjų daug portfolio esu per gyvenimą praradus, kai ėjau kažkur bandydamas to, tai Čiurlionis susakys ir panašiai. Tai nieks manęs, žodžiu, nepriėmė mokintis, aš tiesiog atsisunčiau dalykus iš AliExpreso, eBay'us, kas ten eBay'us gal tada buvo. Ir tiesiog dariau. Įbėjus, man atrodo. Ir tiesiog bandžiau, bet pati kažkaip kažką atsisunčiau, aš žiūriu į tą mašinėlę, tas adatas ir aš nesuprantu, ką su kuo daryti. Aš iš vis pirmą atsisinčiau YouTube'o mašinėlę. nebuvo, nieks Jo. YouTube'ai nekurdavo jokių filmukų, Jo, ką jo. daryti. Aš pirmą mašinėlę atsisinčiau, buvo atėjo pas mane išrinkta. Ir aš turėjau susirinkti koilą. Ir galvoju, atnešint dalių, ką daryti. Aš neįsivaizduoju, nuo ko pradėti. Toks vos chemytė ir kaip viskas, jo. O aš pasakojau ar nepasakojau podcast'e, kaip aš gavau pirmą savo mašinėlę? Aš jaučiu, kad nepasakojau. Man Irgi- nepasakojai. Ai, Jo. originalę? Jo. Ta prasme, ne. Jo. Tai aš iš pradžių irgi, kai pradėjau, tai turėjau savo darbę mašinėlę. Pirmą man atvežė, po to antrą aš pats pasidariau, žodžiu. Bet irgi čia buvo kokie 11-12 metai, kada jau sugalvojau, kad noriu būti, žinai, tatuiruočių meistras, tipo, irgi susiradau kažkokį bičią, užsisakiau tą mašinėlę, tas bičias man užsakė, aš jam užsakymą 10 litų sumokėjau, čia man biškai dažau, aš šitą pasakojau kažką. Bet žodžiu, man atėjo tą koilinę mašinėlę irgi iš eBay'us ir aš jau eidamas į paštą pasimti tos siuntos, jau mano klientas pirmasis jau galėjo pas mane chatoje ant sofą, žinai. Ir čia ant šonų, va, tokiom didelėm raidėm, linkėjimai Kęstučiui. Žodžiu, tokiom didelėm raidėm rašiau Freedom, man atrodo, kažkokį tokį, žinai, va, tokį didelį užrašą. Ir aš grįžau iš to pašto, jisai, žinai, įguli pakrytęs, aš greitai išdraskiau, išsipakavau tą dėžę, nes žinau, kad ten ateina ir rašalas, ir adatos, žodžiu, pilnas komplektas, žinai. Ir aš jungiu tą mašinėlę. Ir su round shaderiu padarai garantuotai. Eik tu, nahui, neveikia. Kaip susinervinau, naują mašinėlę, toks excitement, dažnai gavai pirmą savo daiktą, neveikia. Tai aš už tos mašinėlės, už to lagaminėlę pas elektriką nulėšiau, žinai, sakau, neveikia. Jis žiūri, sako, o kas čia yra? Sakau, tatuiruočių mašinėlė. Aha, o kaip jam turi veikti? Sakau, ką žinau, turi laidai pasijungti ir turi burksti, žinai. Jisai, nu jo, gerai palik, bet aš nepažinau, nes aš nematęs tokią daiktą. Tai palikau aš tą mašinėlę. Jisai skambina po 20 minučių, ateik pasimti. Aš ateinu pasimti, o žinai, aš net nežinau, kaip ten jungiasi nieko, tai klipkaldą net ten dėjau tiesiog. Tai nebandžiau visur užkabinėti, bet kur yra akivaizdžiai skilutės pažymėtos, ten kažkaip ir nesusišvietė, žinai, kad jis turi įsistatyti. Kaip tada prasidėjo, kaip tu mokinaisi, kaip tai atrodė viskas? Paprastai kažkam padarau, už draugų savo padarau. Bet aš labai mažai tatuiruočių padariau, kol pradėjau dirbti jau, tipo, literaliai, aš nežinau, gal 5 padariau tatų, nu, kažką ten ant savęs, kažką ten ant savo tuometinio bičio ir jau viskas, jau turėjau klientą pirmą. Ir dirbau tada sodė, gyvenau net ne Vilniui, kur, tipo, tiesiog vasarnomis. Tai mano klientas pas mane ten atvažiavo už Vilniaus, kur ten stotelė, dar nuo stotelės reikia eiti belekiek. Geras. O gerai, tai koks buvo tas jausmas, kai tu pasiėmė tą tatuiruočių mašinėlę ir pirmą tatušką jau galėjai? Kaip tai atrodė? Kai pačią pirmą, kai kalėjau, ne? Baisu buvo, belė kaip aš dariau tą tipo college šrifto, kur storos tokios raidės ant tų megztinių, tokį X-ą juodą su trojke.
ant riešo. Trijų lainerių. Aš nieko nežinau, aš susirikau, kažką paėmiau, planiausiai adatas, toros, tos baisiai atrodo, ten tie magnumai, tai iš jūsų šakutės kažkokios. Tai ką, ką žinau, paėmiau, ką supratau, pizda buvo, ta prasme, belekam. Labai gerai padariau šiaip. Žiauriai gerai padariau, aišku, reikėjo korekcijos, bet nei ten randų kokių, nei nukraujavimo. Bet tu biškai pašydavai, tai buvo, gal ta ranka pas tavęs stabilesnė? Tas padėjo. Kaip čia, kiek čia to stabilumo iš tikrųjų buvo pirmą tatuškę darant. O nekilo mintis ten vis tiek, aš manau, kad tikrai būsi girdėjus tų visokių gandų, kad čia ant kiaulės odos reikia daryti. Apelsinai, bananai. Jo, nebuvo. Praktikuotis. Net neatsimenu, iš tikrųjų, buvau girdėjus ar ne, gal ne, nusakau, čia tie laikai buvo tokie. Man atrodo, tais laikais buvo pakankamai. Neturėjau aplinkoj pas ką pasiklausti iš kažko, porą tatuškių pas Tomą nuėjau pasidaryti savo tų pirmų, bet ką aš bijojau, ten jo klausti kažko. Jo, bet tu, pavyzdžiui, rašai kitas studijas, kad čia norėtum mokintis, kam rašai? Tai visiems, ką mes tada turėjom ir Ramą, ir Drakoną, kas čia Vilniui Rangiai. O tai rašydavo kažką? Žinok, čia taip seniai buvo, bet jaučiu, kad arba neatrašė, arba kad neieškom, Pikai? Ne, nepikau. Nes aš atsimenu irgi kažkur... Gaila buvo. Jo, gaila. Aš irgi kažkokiais 12 metais, kai gavau tą mašinėlę, aš suprantu, kad čia nieks man nesigauna, žinai. Tipo, irgi rašiau studijom ir prašiau, kad mane mokintų. Po to į Angliją išvažiavau, aš buvau pasiryžęs iš tos Anglijos grįžti vien, kad mokintis tatuiruotėm. Irgi rašiau ir į Auksinį Drakoną Panevėžį, ir Mindaugui Lisauskui tam pačiam rašiau. Iš kai kurių iš viso gavau tokį atsakymą, kad ką tu čia svaigsti, iš tavęs čia nieko nesigaus, aš ten, žinai, nusinčiau savo kažkokius piešinius, žinai, nusinčiau kažkokius jau padarytus darbus, sako, eik, tu ką tu čia, iš tavęs čia nieko nesigaus, o dabar patarimų klausia kartais, tai, žinai, toks biškai apsivertė dalykėlį. Gerai, tai metus laiko darė, ne, šitaip tatuiruotės savo klientam ir ką pasikeitė per tos metus laiko, kaip tai pasikeitė? Ir ar per tos metus laiko pasitaikė tavo kelyje jau kažkoks tai meistras, su kuriuo susipažinai, kuris tau tipo pradėjo tips and tricks duoti kažkokiu? Jo, kuris pirmas buvo, kuris... Kad pabendravau. Sako Kamila, darom. Reikia taip padaryti, ar kažką tokio. Kuris pirmas jau toks tatuiruot meistras? Tatuiruotininkas. Graba, tai nebuvo, jaučiu, aš tiesiog metus viena pradirbau, ta prasme, nuoširdžiai neatsimenu, bet greičiausiai, kiek prisimenu, tai nebuvo. Aš tiesiog metus išdirbau namie ir galų gale man jau tų metų eigoje pasidarė nemalonu kviesti žmonės namo, tatuiruotis kažkaip. Jau tada pradėjau jaustis, kad blemba čia kažkaip gal neprofesionalu, nefaina ir šiaip aišku po save namo ten vedžiotis ten tų žmonių svetimų. Tai aš tiesiog pametus savo studiją atsidariau. Vis dar niekieno nemokyta savo mokslę tokia, tipo, pradėjau dirbti. Ir tada, kai pas mane atėjo kiti meistrai, tai aš jau taip gal iš jų mokinausi, tipo, Artiomas dirbo pas mus. Denas, toksai, aš nežinau, nežinai Deną. Denas. Iš Sakartvelo, meistras, jisai Moduse dirbo. Anyway, jisai Vokietijoje jau seniai išvažiavęs, kiek aš žinau, žodžiu, tai ateidavo kiti meistrai, kurie atėjo pas mane dirbti, aš iš jų pabiški, visi tuo metu irgi buvo, arba neseniai pradėję, tokie, faktas, aišku, kiek čia metų atgal buvo. Ir tas Artiomas irgi ten iš Moduso, man atrodo, pas mus atėjo. Jo. Tai žodžiu, mes dabar jau kalbam apie Jungle Street, apie garsų Jungle Street. Tai gerai. Tai kur atsidarė tą pirmą savo studiją, ar didelės patalpos buvo, kaip iš viso kilo ir iš kur pavadinimas Jungle Street? Pavadinimas tiesiog, tuo metu mes sėdėjom, galvojom ir mes sugalvojom, nėra kažkokios ypatingos istorijos. Aš su savo buvusiu biču, jo. Tiesiog sugalvojom, atsidarėm irgi, iš tikrųjų gyvenom bute. Ir šalia buvo vaistinė, į kurią aš eidavau, ten nusipirkti, man atrodo, gal ir to paties vazelino, ir tų pagaliukų, ten kažko pirštinių, vaikščiom, ir pradėjom jau kalbėtis, kad, reikėtų galbūt studiją atidarinėti. Ir ateinu aš vieną dieną į tą vaistinę ir jinai uždaryta. Nuomojam patalpas. Kitoje gatvės pusėje nuo namų, patalpos išdėstymas puikus, ploto, tiek, tai mūsų pirmas ženklas, vienintelis Vilniui, kur yra, jis ten visai ir buvo. Ten atsirado originaliai ir niekur nepersikėlė jo. Nes patalpos buvo puikios,
Tai mes paėmėm tas patalpas, aš nesivaizduoju, kaip mums jauniem tokiem davė, ten dar tada pinigų mes visiškai neturėjom, mums taip viskas sukrito gyvenime, kad atsirado tų pinigų, ten pardavėm kažkokį Facebook'o grupsą, tipo, ir random visiškai, tipo, pasiūlymas, mums reikia pinigų, nu, žodžiu, viskas labai sukrito, kad mums buvo lemta tikrai atsidaryti tą džanglą. Viskas taip va susiklostė, atsidarėm ir pabiškį ten įsikūrinėjom labai paprastai iš pradžių ir su laiku ten, aišku, viskas keitėsi. Ten daugiau baldų, sienas persidažėm, grindis geresnės išsiklojom. Nu, ir po atsidarimo, kada jau gavai savo pirmąjį meistrą, pirmą kolegą, su kuriuo galėtum dirbti kartu? Su kuriuo dirbai kartu negalėtum? Pirma kolegė, man atrodo, iš jūsų, kas su manim dirbo, tai Auskarų Vėrėja Agnė, kuri dabar Piercing Project dirba su Gince irgi, kuri Gince pas mus dirbo. Mano dvi kolegės labai fainos, o meistras pirmas, blemba, kad aš prisiminčiau, sorry labai, tikrai neatsimenu. Man jau nebe tas amžius turbūt viską prisimint. Ir šiaip stengiuosi daug ką pamiršt apie tą laikotarpį džanglo, tai va, tai biškiau užsimūtinę. Taip trumpai pasakysiu, buvo labai daug gerų dalykų, aš aišku galėčiau pasakot, bet turbūt mano vidiniai dalykai buvo prasti, man buvo sunku tada, o šalia turėjau ne kažką bičą, po kurio turiu traumą ir man tiesiog tas džanglas yra labai su juo tiesiogiai susijęs. Ir visas užsibaigimas baigėsi ir su juo, ir džanglas tada baigėsi, nu, vien žodžiu, tai viskas tiesiog taip su juo artima, tai čia iš jo gal pusės labiau negu, kad jo, iš paties džanglo. Nes pas džanglas tai viskas ten buvo faina ir visi kolegos ir tiek patirčių. Tai va, bet šiaip jo, tas laikotarpis praėjo ir aš dabar gyvenu kitą gyvenimą ir gyvenu šiandieną. Bet apie tą užsidarimą aš dar norėsiu biškį paklausti, bet šiandien dabar dar noriu vis tiek pagaliauti apie Jungle Street'ą. Nes, blemba, aš tikrai drąsiai galiu teikti, kad momentų tai čia buvo tipo labiausiai girdima ir žinoma studija. Aš nekalbu apie meistrus, žinai, kurie ten visokių pas jūs buvo. Taip. Visokių pas jūs meistrų buvo ir pas mane yra ir į Panevėžį atvažiavę, kažkas kažką, žinai, ar ten pasiremontuoti. Bet čia pas visus nuo visų atvaro, tai ten nesąmonė sakyti. Bet, prasme, pagal taip, iš marketingo pusės, pagal vardą, pagal žinomumą, tai Jungle Street'as nublemo buvo ant to. Visur momentų, skambėjo, tai tikrai. Tikrai taip. Ir kas čia buvo? Čia buvo tavo pačios kažkoks marketinis planas, ar tu viską iš jausmo, iš širdies darai, kad taip sekėsi ir taip viskas kilo? Buvo čia turbūt viskas vienu metu, mes ir labai norėjom jį daryti ir mes labai stengiamės, gal mes ir tinkami žmonės labai tam buvom ir labai tinkamą laiką papuolėm tam atsidarimui. Tuo metu, va, irgi Vilniuje turbūt ir buvo 5 studijos tos, kurios prieš tai minėjau, Modusas, ir buvo tas Totorių gatvė dar, užkrito pavadinimas. Paradizė? Paradizė buvo. Tai va, tai vienu žodžiu, tai tuo metu nebuvo studijų, mes sugalvom atsidaryti ir mes iškart tokį popsuchą, tuo metu pas mus irgi pradėjo tas gal europotiškumas toksai eit po tos krizės tipo, visi pradėjo atsikaudinėti, vienu žodžiu, irgi viskas taip labai sukrito, sutapo ir aišku, mes galų gale dar pasisamdėm tikrai gerą marketingo specialistą. Edgarą, kuris dirbo ten su Google reklama, kai buvo jinai pigi, jinai nieko nekainavo, ten rašytų žodžius į paiešką, tipo, kad žmonės surastų. Dabar jau čia kosmosas, nors mes tada daug, aišku, mokėjom, tai matyti irgi tas gerai suveikia. Kaip dabar pasikeitė šitas marketingas, kaip reikėdavo anksčiau, viskas taip paprastai vieną adsą už 5 eurus nupirkai, litus eurus nupirkai 20 tūkstančių peržiūrų ir 300 klientų tiesiog dropina žinutės. O kaip dabar turi rankioti, eini ten nori tą mokamą adsą pasidaryti. Insightai, hujaitai, kažkokie auditorija, rinkas, ką mėgsta, ko nemėgsta, amžių kažkokie apriboti, kas? Susimokėjai 200 klientus, vienas parašė. Jo. Ir dar kokie 5 komentarai, kokį čia šūdą reklamuojat. Nepatinka. Nepatinka. Nes Facebookas nepadarė dislike mygtuką, taip jis negalėtų dislike padaryti, bet jau būtų kažkaip paprašiau, dabar parašė, nepatinka. Man tu nepatinka. Jo, tai ir po to čia irgi tokia buvo įdomi istorija. Aš kada grįžau į Lietuvą, aš pas Tomą Olšauską atėjau dirbti Panevėžyje, jis man išnuomavo patalpėlės ir aš pas jį pradirbu, aš grįžau 17 metais
Ir aš pas jį pradirbau metai su virš ir tada sugalvojau, kad reikia man savo studiją atsidarinėti. Panevėžiai. Ir kai jau pradėjau visus reikalus su nuoma ir studijos atidarinėjimu, man parašiai, tu man atrodo. Jo, jeigu neklysiu, tu man parašiai, mes čia Panevėžyje atsidarom mėlyną lapę, ar norėtum ateiti pas mus dirbti. Jo, bet aš tada taip ir atrašiau, kad aš dabar šiuo metu būtent atsidarinėjau savo studiją, tipo ačiū už pasiūlymą. Tai kas čia per mėlyną lapę? Mėlyna lapė buvo mūsų tiesiog atskiras projektas nuo Džanglo, kitų pavadinimų, nes buvo kita stilistika, aišku, ten ir kiti meistrai dirbo, ir kitas, nežinau, interjeras. Biški bandėm kitaip iš marketingo pusės dirbti, panašiai labai iš tikrųjų, bet biški kitaip, biški kitą vaibą sukurt. Tai ir kitas vardas buvo. Kaip pasiteisino ir nepasiteisino ir kaip iš tavo perspektyvos ir ar dar kada nors taip darytum, jeigu atsidarinėtum studiją, kad migruojantis meistras? Jo. Pasiteisino šitas? Jo, pasiteisino. Aš, aišku, negaliu šnekėti, bet aš manau, Andžėjus tikrai, pavyzdžiui, atsilieptų, kad fainai, jeigu tik tai yra to darbo ir smagu važiuoti ir jeigu vaibini ir kitoj studijai. Tai kodėl ne? Ir aš pati važinėjau ir ten dirbau, ir aš pati mielai taip ir važinėčiau. Jo, bet aš iš klientų perspektyvos, ar jiem tai buvo patogu, nes aš atsiliepimų esu visokių, žinai, girdėjęs, kad, pavyzdžiui, aš negaunu tiesiog su meistru pasikalbėti, tarkim, va tokių esu girdėjęs, niekada nebuvo susidūręs su tokiu. Ilgesni laukimai, nes žmogus ten dirba, po to ten dirba ir... Tai čia labai priklausydavo, jeigu ten žmogus nori pas tą konkretų meistrą, tai gal jis ir susidurdavo su tokia problema, bet iš esmės tai kiti džiaugdavosi, kad tas meistras gali atvažiuoti į mano miestą ir man nereikės ten grūstis į Vilnių, ten pas jį iš to Kauno ar atvirkščiai. Tai visai. O nebuvo baisu atsidarinėti mėlyną lapę tokiam mažam miestelį kaip Utena, pavyzdžiui? Kaip iš viso jūs sugalvojat Uteną? Nes aš Utenoj turiu giminių, ir mes ten lankydavomės ir ten nebuvo, ten yra dabar, nėra ta studija, aš nesuprantu, tuo metu, kaip suprantu, nebuvo. Žinoma, aplink regione, iš vis mažai studija, aš pats iš to krašto. Kažkoks bičas ten dirbo namie, ar jis studiją turėjo, nežinau, dabar gal ir turi, tipo kabinetuką. Nes ten aplink iš vis nieko, nėra, Molėtuose nėra, Anykščiuose nėra, man atrodo, studijos. Anykščiuose yra dabar irgi. Yra Kolibris, Kolibris jis visą laiką būdavo Anykščiuose, po to viena mergaitė irgi Anykščias atsidarė, kuri iš manęs mašinėlę nusipirko, Lithuanian Irons. Gražiai, dailiai, taip stengiasi dar, čia visai neseniai pradėjo daryti, gal kokie 2 metai, man atrodo, gal metai. Ir dabar, aš noriu pasakyti, nebedaryk tatuiruočių. Arba nueik pas kažką pasimokinti. Blemba, išmeta man Facebook'e sponsor, aš net skrinšotą pasidariau, aš apkalbėsiu. Aš jaučiu būsiu mačius. Aš apkalbėsiu čia šitą atskiroj temai. Arba, keis kryptį, arba nueik, kažkur pasimokinti. Blemba, ant plaštakos, tas klasikinis tipo apskritimas, brūkšniukas, kažkokia kregždutė, linijos iš 5 bandyta padaryti vieną, viskas išėjo iš šonus. Čia gal stilius to. Avangardas, ką tu supranti? Baigis man su tais stiliais. Ką tu supranti apie avangardą? Kokia nesąmonė. Žodžiu, ne stilius, aš parodysiu skrinšotą. Gerai, tikiu. Aš renku tokį šūrį. Tai, nes aš turiu tiesiog projektą ateityje, biškai apšvies žmonės. Tai jo, ir kaip Utenoj sekės? Nelabai, aš net neatsimenu, kiek mes ten prabuvom, nelabai ilgai, metai, 1,5, iki 2. Nelabai, ir užsidarėm taip neskausmingai, ką žinau. Nesigauna. Nelabai ten brangu atsidaryti turbūt buvo? Jo, nebrangu, bet, trūko tiesiog klientų šiek tiek. Kaip ir ten viskas laikėsi ant nulio, daug neuždirbinių. Minusą, bet toks. Jo, toksai, apie nieką tokia laikėsi. Jo, galvot, žinai, apie tą važiuotus 100 kilų, toks, tiek to jau. Ant tiek neapsimoka. Tarp kitko, mėlyną lapę atsidarinėjo tuo metu mano kieme tiesiog. Tavo kieme? Jo, aš lipu laiptį žemyn, išeinu ir man prieš akį stovi ant lango. Čia netrukus bus, ar iš karto buvo mėlynos lapės logotipas, žinai, obo galvoju. Ir tada kaip tik būtent tą pačią dieną, kada pamačiau, žinai, aš sutikau gitarę su biču.
mes tada kažkaip persimetėm vieną kitų žodžių, o su ką čia veikėt, ir tu tada dar pamelavai, ai čia mano draugai atsidaro studiją. Jo, nes man tas bičias tuo metu sakė, čia mes slepiam šitą informaciją, kad čia ne mūsų, žinai. Nu čia gal buvo koks marketinginis triukas, aš nežinau, tipo, vat, gal, tipo, kam džanglas koks nepatiko, kad čia neasocijuotų, nes čia ir buvo kaip, nu, ne džanglas. Anyway, nežinau. Okay. Nežinau, ką man sakė, aš dariau. Ir aš buvau ir ekskursiją turėjau Mėlynoji lapė, nes irgi pasirodo, kažkada dar ten gal po 2 savaičių ar po kažkiek jau, kada studija atsidarė, einu pro šalį, namo, sėdė ant laiptų Rasa. Jūsų administratorė buvo, jinai tuo metu. Ir aš ją pažinojau, tai užvedė, parodė studiją, labai gražu buvo, tikrai buvo graži studija. Jo, ir kaip tada sprogo šitą Mėlyną lapę? Kaip jūs užbaigėt? Blemba, kaip ten Mėlyna lapė. Man atrodo, jinai ten panašiai gal su tuo COVID sprogu, sakyčiau. Bet man atrodo, kad prieš. Nu, gal biški prieš. Nu, kažkaip taip. Nepasiteisino. Nu, ten jau... Ne, nu pasiteisino. Čia žinai, kas, man atrodo, lapė turbūt buvo pirmas iš tų, ką mes uždarėm, kai pradėjo čia šiaip tų studijų atsidarinėti daug. Ir ta konkurencija, žinai, padidėjo. Ir pradėjom jau tos skaudulius tokius jaus, kad su tais klientais kažką... Nu, tai faktas, kad mes ten lapę gal uždarysim geriau negu džanglą. Džanglas mūsų ten toks pirmas vaikas. Yeah. Nu, tipo, tai va, tiesiog lapė turbūt dėl to pirmą nukentėjo. Yeah. Tada atėjo tas COVID'as jau. Jo, bet man neįtikėtinos ambicijos. Ir kaip viskas gerai klostės. Yeah. Bet čia prie tų uždarimų dar prieisim, nes irgi mano istorija, tai čia jaučiu, eis vis tiek prie to pačio, žinai, nu, tipo. Ir jo, o dabar prie Jungle Street'o, tai kokį laiką jūs ten užtarėjot su kolegoms, su visko, pas jūs buvo didelė komanda ir ten taip visai linksmai viskas atrodė. Kaip jūs ten gyvenot? Smagiai, labai ten keitėsi daug iš tikrųjų tų kolegų per tiek laiko. Rotacija buvo belė kokia, tai irgi ten tokio pasitikėjimo iš pradžio, aišku, nekėlė, po to jau stabilizavosi į galą. Tai, ką žinau, labai faina buvo, aš ten džanglo kolegas myliu ir iki šiol bendrauju su jais ir kas Kaune dirbo ir su Lapės kolegom, viskas ten buvo gale labai faina, nu kaip gale, nu viskas ten buvo faina, važiavomės ir į konvencijas ir dalyvavom, ir Tailandė dalyvavom konvenciją. Ir jo, aš atsimenu, Danis buvo Tailandė ir tada jūs ten susitikot kažkaip. Jo, neatsimenu. Aš sakau, aš daug. Jo, dar Danis story kėlėsi, kažką, kad susitiko. Jo, gali būt. Čia irgi buvo kokie... Kas buvo Tailandė dalyka, Tailandė. 18-19 metų kažkur turėjo. Turbūt, jo, turbūt. Tu geriau žinai, turbūt. Nu, pas mane labai gerai atmintis. Jo, aš pastebėjau. Jo, aš fiksuoju tokius dalykus. Varydavot, patūsit, parėmė, kaip atrodydavo jūsų įmonės balis? Džanglo? Jo. Labai mūsų faini baliai buvo, jeigu ką, mes... Nieko ten mes ypatingo tokio neveikdavom, mes turėdavom kalėdinį vakarėlį, Halloweeną švęsdavom, tai per Halloweeną mes persirengdavom, darydavom tą dieną flashus, tipo Halloweeno temą ir vakare, tipo, nu, išeina klientai ir mes tada sėdėm studijai ir tūsinam. Yeah. Pageriam, pavalgom, pažaidžiam žaidimų visokių, nu ir tada nuvarom į flow. Galų gale, kai flow atsirado, tada varydavom jau į flow. Yeah. O kaip tu pati užaugai kaip meistrė Jungle Street'e? Ilgai ir sunkiai ir skausmingai ir užaugau. Augau ir užaugau. Ja. Bet daug klausai kitų meistrų, nes vis tiek esi savo mokslį ir tu sakai, kad kai atsidarei studiją, tada kai ateidavo meistrai dirbti ir mokinaisi iš jų daug ėmėjai, kiek labai stengiasi iš jų pasimti viską, ką gali? Tai viską, aišku, įdomu buvo. Visko klausinėjau, viską žiūrėjau, visko klausiau, nes aš nieko nesuprasdavau. Aišku, po to ten po truputį internete galėdavau tos infos susirasti, bet iš pradžių, nu tai viskas, sakau, ašgi ten tą pirmą mašinėlį nusipirkus net surinkti jos negalėjau. O galų gale mes dar gana greitai pradėjom kviestis gestus, tipo pas mus gestinti iš užsienio meistrus. Tai jie kiek iš Europos naujienų, žinai, atsiveždavo, tai irgi mums ten, wow, būdavo mašinėlės, tipo tylios, mašinėlės, galų gale ten jau, be laidų gal ten biški dar vėliau, bet planšetė, kai atsivežė, mes tokie žiūrim, ką tu čia ant popieriaus negali nupiešti, kas tu yra ant kompo, kažkoks čia braižo su to pagaliuku, žinai, nu ir ką dabar, negaliu aš be tos planšetės gyventi. Dabar planšetė. Labai be prakaito beveik neįmanoma. Prieš tai, aišku, būdavo popierius ir tada Photoshop'e jau ten pabaigiai kažkokius ten tos
simetriją kokią, vėl žodžiu, patiesinti ten kažką, bet jo, dabar viskas planšetį iš karto 2:1 gaunas tas lapas, žinai, Aš, su blemba, Photoshopu. kokį ilgą laiką buvau atsilikęs su to planšetė, atsimenu. Lygiai Aš tas atsimenu dar pas Tomą, kai dirbau, labai vieną momentą atsimenu stipriai, kai turėjau daryti Feniksą, aš nemoku, piešti Feniksą. Ką aš žinau, aš nematęs to paukščio, parodykit, to atsimenu Feniksą. Parodykit, jo. Aš nematęs to paukščio. Ir žodžiu, ir manęs paprašė viena moteris, kad aš padaryčiau Feniksą, kad sparnas užeina ant menties, bet jisai toks po to įstrižai eina per nugarą ir uodega baigėsi ant kojos, ten biški žemiau nei sėdmuo. Ok. Tai žinai, kaip atrodė mano tas Feniksas, aš per kompą atsispausdinu vieną Feniksą, atsispaudžiu kitą. Žodžiu, mano Feniksas buvo Frankensteinas. No. Aš jį, žinai, aš su planšetė, aš ką aš žinau, kas ta planšetė, žinai, kaip tu sakai. Ir aš spausdinusi tos lapus, vieną klijuoju. Sparną kitą, koją iš ten. Tada kitą klijuoju, žinai. Tada kažkokią koją vištus paėmęs, dar kad aš ten klijuoju, pakeliu tą visą dizainą. Eik tu, kaip čia dabar padaryti, viską reikės suprasti, dar viskas iš lapų ir aš kopijos tos nepasidarysiu. Ir atėjo ta klientė, užklijavom, ten tas nesutampa, kaip ten turi eiti su kūnu, vėl aš ten spausdinu tą, tada pasuku tą sparną, dar, žodžiu, dar visiška katrika buvo. Ir kas buvo šlikščiausia, tai daryti kalkę. Nes tie lapai suklijuoti viens ant kito, kai kurioje vietoje gal net 4 lapai, va taip žinai. Ir tą tušinuką paėmęs. Taip, kad tą kalkę padaryti, o apie išklijavimą iš vis nekalbu. Buvo tragedija. Ir tada sugalvoju, kad, vis dėlto reikia man eiti tą technologiją, reikia man tos planšetės, žinai, tipo, ir... O trumpas klausimas, o kodėl nepafreehandinai tada tiesiog? Aš sakau, aš nemokėjau to, ką aš žinau, to paukščio. Ir aš nebuvau ten kažkoks labai geras piešėjas. Ir dabar aš nesu. Aš esu realistas, žinai, tipo, man Copy-paste. Copy-paste, jo. Realistika. Ne, čia aš ne. Jo, bet čia taip ir yra, aš visiems tą patį sakau. Čia reikia sugebėti. Realistika yra kopijavimas. Reikia pamatyti, ką ten kopijuoji, čia irgi, ta prasme, teisingai nukopijuoti, čia yra reikalų, aš pilnai sutinku, dėl to aš nedarau. Jo, tai aš visą laiką labai, ir mes būna čia netgi studijai, žinok, užverda tos diskusijas, tipo, blemba, betgi čia nupiešė katilą su liepsna ir malkom. Sakau, jo, bet nupiešė. Žinai, sakau, bet nupiešė. Ir aš vertinu kiekvieną tą ir traditional stilių, ir tą patį fine line, ir tą širdutę su viduje, dar 5 širdutėm, nes tai yra visiškas rankų darbas, žinai. Ir jo, pavyzdžiui, yra tie, kurie gerai moka piešti, yra, kurie gyvenime realistikos nepadarytų, negali stengtis, kiek jie nori, žinai. Jo, bet tas su animacija dar su kažkuo bus kosmosu. Jo, čia tiesiog yra skirtinga atšaka, o aš, jeigu būčiau galėjęs paimti ir freehandinti visokius tokius dalykus, aš gal net nebūčiau nuėjęs į realistiką, nes, pavyzdžiui, jo, nes aš labai žaviuosi ir Išniokos darbais, kad jisai, žinai, pats paišo, ir Monikos darbais labai žaviuosi, ir bet kurių kas kelia dizainus, ir tu, kai įsikeli savo available dizainus, man patinka pažiūrėti ir galvoju, jie netingi atsisėsti paišyti. Aš lankiau tą dailės mokyklą, bet man atsisėsti ir dabar aš turbūt per daug esu cholerikas, kad aš galėčiau sėdėti vienoje vietoje ir, žinai, kažką paišyti, man viskas turi būti čia ir dabar, žinai. Tu labai energingas esi, jo, tu aš. Jo, dėl to, kad mus remia monsteris. Tai va, tai dėl to ir nefreehandinu. Na ką, einam į reklamytę gal? Į reklamytę. Einam į pertrauką. Galime reklamytę, galime. Ir reklamytę. Gerai, pertraukėlė. O, sveikas, Žydrūnai. O, labukas, Donatai. Kaip tik norėjau paklausti, o kur tu perki priemonės tatuiravimo Lietuvoje? Donatai, mano mielas kolegė, draugė mano, bendražygė. Ar teko kada nors girdėti apie beautygroup.lt? Beautygroup.lt? Neteko, papasakok plačiau. Tai Beautygroup.lt siūlo aukščiausios kokybės tatuiravimo įrangą. Jie taipogi turi tatuiravimo mašinėlių, turi garsių gamintojų adatų ir visą kitą, ko reikia tatuiravimui. Ar žinai tai?
Dabar jau žinau ir būtinai užsuksiu ir pasinaudosiu jų paslaugomis. Jie turi garsiausius prekių ženklus, turi visą įrangą, kaip ir minėjau, būtiniausia, ir pas juos kainos tikrai yra konkurencingos. Tai tikrai rekomenduoju užsukti į Beauty Group LT. Pas juos yra tikrai greitas pristatymas nuo durų iki durų. Volt Foodas neatveža taip arti, kaip atveža jie. Labai ačiū. Labai Būtinai prašom, mielas kolega, labai prašom. Nu ką, grįžom po pertraukos, tai jo, tęsiam toliau su pažindinimo jūs su Kamila ir jo, gal prieikim, atsimenat COVID laikas? Sunkus, pradžia buvo sunki, o po to, kaip sako, kaip visi, žinai, kaip šuo, karimas pripranta. Tada kažkaip apsipratom. Sunku buvo, ne? Bet sunkoka buvo, pradžia buvo žiauriai sunki. Bent jau pas mus Anglijai 10 mėnesių buvom uždaryti. Nu, iš eilės? Iš eilės. Tipo, ištisai, ne? Pas mus buvo 65 dienas, atsimenu tiksliai, todėl kad aš kiekvieną dieną rašiau COVID dienoraštį nuo pat pirmos dienos ir jeigu dabar nuėjus toliau į mano Facebooką, yra visas COVID dienoraštis. Blemba, žinokit, aš ten kilinu. Aš ten savo kiekvienos dienos išgyvenimus rašiau arba per žinias, ką rodydavo. Visą laiką kažką pajuokdavau, pašiepdavau, nu tiesiog čia buvo mano COVID buvo toks užsiėmimas rašyti kiekvieną dieną dienoraštį. Ką jūs veikite? Nevaikščiodavai su triusikais po lauką. Veido. Be triusikų. Triusikai, bet va čia. Palaido, ne? Jo, o ką tu Donce veiki per COVID? Per COVID? Dirbai, tu esi nusikaltėlis kriminalas, tu esi visiškas einantis prieš sistemą, griaunantis visus satanistinius organizacijas. Tu esi žmogus prieš sistemą, ką tu veiki, tu dirbai jau čia. Per COVID porą tatuiruočių dariau, bet savo draugam ir mes ten didelius projektus darėm, tai ta prasme tiesiog realiai tas pas burbulas ir mes tatuiravomės. O šiaip visą laiką man valstybė mokėjo normalų atlyginimą, nes tai nereikėjo dirbti. Sako, aš nekenčiu. Gerai tau. Sako, aš nekenčiu balandžio pirmos, tiesiog atsisėdęs pisų protas. Nu gerai. Buvo visai neblogai, nes mokėjo normalų atlyginimą valstybė, mokėjo 80%, man atrodo, kiek rodėjai pajamų, tai ir apmokėjo. Rimtai? Jo, ir apmokėjo nuomas ir visus kitus ir dar grantus išmokėdavo po 25 000, 2 išmokėjo per visą laiką. Tai, ta prasme, visai neblogai buvo, galėjo nedirbti. Tai tiesiog šilino namuose, su vaikais leidau laiką. O mes ką? O mes gaudom 247. Aš negaudavau, nes aš būdavau įmonės direktoriui ir aš neišeidavau, negalėjau išeiti taip tas prastovas. A, tai pas jūs buvo kažkoks UABas ar kas? Jo, UABas. Tai pas mus irgi, bet aš darbuotojas. Nu, o aš irgi darbuotoja, bet aš direktorė ir aš tik ten kažkaip man atrodo, kad tu gali tik 5% darbuotojų išleisti tas prastovas, aš jų tiksliai nepasakysiu, bet anyway, aš prastovas nebuvau ir aš nieko negavau. Tai žopa. Jo, žopa buvo. Žopa. Žopa. Jo, COVIDas. Tikrai čia nėra paslaptis, jokia, kad per COVIdą tikrai visai žmonės bandė prasimanyti pinigų. Nėrių vašeliu. Kažką daryti, užsiimti kažkokiais dalykais ir Kamila, kaip tu. Žinom, sakau, čia nėra jokia paslaptis, buvai pradėjęs daryti OnlyFansus. Taip. Jo, ir kaip tai atėjo tau, kaip ta mintis? Reikėjo pinigų, dirbti negaliu, aš tatuiruočių nedariau, kol buvo COVIDas, sąžiningai. O reikėjo pinigų, nes tuo metu mes buvom neseniai atsidarę Kauno džanglą, kur buvo belė kiek pinigų sukišta. Nu ir užsakyta prekės, vienu žodžiu, už ką dar turėjom sumokėti. Ir prasidėjo COVIDas, o reikia tas skolas grąžinti. Nu ką, čia belė ką, pinigų nėra. Gyventi reikia, viską išlaikyti reikia, tai čia mano vienintelis būdas buvo, ką aš O tai jautėsi dėl to blogai tuo metu? Ne taip blogai, kaip dabar jaučiuosi. Ne, tuo metu taip nesijaučiu blogai. Buvo pohu, man tiesiog reikėjo išspręsti problemą. Tai tas šešėlis biškį persekėja tave pačią asmeniškai. Nu, o kodėl? Nu, tipo, dzin iš esmės dzin man gal labiau užknisa, kad labai tokią neigiamą etiketę man užklijuoja, kurios aš nemanau, kad esu verta. Aišku, kiekvieno čia asmeninė nuomonė, bet, čia negali ginčytis. Bet tai čia OnlyFansas realiai, tu tą patį tik tokį meti ir Instagram'e. Dabar jo, 8% panų. Bet čia visi skirtingai. Ta prasme, čia normalu, žinai. Jo, čia visi skirtingai priima, tai aš man nuomonė dzin. Ir
nu, tipo, man biški nefaina, kad kartais gal turiu kažkaip prasčiau pasirodau dėl to kažkam, taip jaučiuosi, kad be reikalo, bet yra kaip yra. O kur tu tai pasirodai? Čia kažkokioje kompanijoje atsiduri nereikiamuoji, ar kas? Nes aš, pavyzdžiui, aš matau tie, kurie mes tave supam, mes esame pažįstami, ir gal net ir draugai, nu aš negaliu, sakyti, kad mes esame visiškai svetimi. Ir man niekada neteko į tave, kažkaip kitaip, ar prieš tai, ar po to, man niekada neteko į tave kažkaip kitaip ten, žiūrėti ar kažką pagalvoti, viską. Čia yra man asmeniškai, čia yra visiškai natūralus dalykas. Mano bibliu, kas nors pirktų, aš irgi jį pardavinėčiau. Tai yra pas mane kolega, pas mane buvo studijoje menedžeris, Daniel, ir pas mane studijoje kelis mėnesius dirbo, po to išėjo, iki dabar labai gerai bendraujam, pradėjęs OnlyFans'as, ta prasme, nerealiai sekas bičiui, nerealiai sekasi. Ir varo ir patenkintas ir gerai, ir nedžedžinu nėra dėl ko. Jeigu gali, prašom. Man žinai, iš viso šito, kas yra didžiausia mistika ir kas man yra įdomiausia, kiek uždirbdavau, kiek maksimaliai per mėnesį esi uždirbdavau. Dabar tiksliai nepasakysiu, bet man atrodo mano geriausias mėnuo, ką esu uždirbus, gal 3,5 tūkstančio dolerių gal tada, ne, o gal eurų. Man atrodo kažkas tokio. Bet ten čia jau į rankas ar jie nuskaičiuoja? Į rankas, čia minus ką jie nuskaičiuoja. O 20%, nuo kainos aš gaunu 8, jie 2 pasiema. Bet aš man atrodo iš jūs girdėjau, kad pavyzdžiui, jeigu ten, tarkim, moka 8 dolerius, tai, tipo, aš gaunu ten 8%, bet lygtis tas žmogus prie tų 8 eurų dar kažką primoka, tai jie taip iš abiejų pusių nukanda tos procentus, bet šito tiksliai nepasakysiu. Bet jo. Bet uždirbdavau, žodžiu, tiek, kiek gerai uždirbdavau, jo. Bet susitvarkėjai, ta prasme, tau padėjo susitvarkyti su tą finansinę problemą. Taip, jo. Tai ir viskas čia. Ir viskas, ir baigėsi finansinė našta, baigėsi ir OnlyFans'ai. Iš karto nutraukė, ne? Jo, ten gal dar porą mėnesių pagulėjau, aš jau ten nieko nekėliau, tipo, ir ištrinau. Jo, o gerai, baigėsi COVID'as, ar ne? Tu, kai baigėsi COVID'as, tu buvai užbaigus, ar kai baigėsi COVID'as dar truputį pabuvo ir grįžai į darbus? Ne, ten beveik praktiškai, iškart po COVID'o, man atrodo, jau liktis ten nebepasikartojo jokie uždarimai, vienu metu praktiškai ten visiškai šalia, porą mėnesių skirtumų, nežinau. Jo, iškart po. Nes tu, kaip, pavyzdžiui, aš skaičiau tą 15 min straipsnį, kaip tik šiandien permečiau jį ir ten buvo, labai gražiai tu ten atsiliepiai, kad čia prieš kiek metų buvo tas straipsnis rašytas? 15 minučių? Jo. Neatsimenu. Tu geriau žinai, tu šiandien skaitai. Jo, aš datos nepažiūrėjau. Tai ir tu ten kažkaip gražiai gan atsiliepi, kad, tipo, nereikia gėdytis ten savo kūno, nereikia ten to bijoti, Tai ir kaip dabar tu kalbi, ne, tarkim, kad čia toks biški dalykas, nesi tu dėl to laimingas, žinai. Tai ten toks buvo biškai savęs apgaudinėjimas, kad toks prisidengti norėjai kažkokio sušvelninimo šitos visos situacijos. Ne, tas mano pasakymas apie nesigėdimą, aš visiškai stoviu pilnai už jį ir pakartočiau ir kartosiu visada, bet čia ta mano dabartinė gėda, tuo metu, kai aš pradėjau tas OnlyFansus daryti, man ten viskas buvo negerai, griuvo džunglas, griuvo mano santykiai ilgamečiai, o aš visiškai pradėjau pirmą kartą lankytis pas psichoterapeutą, tiesiog man buvo jaučiu pohui visiškai ir čia buvo lengviausias ir greičiausias būdas gauti pinigų COVID laikotarpiu. Tai čia, toks gal, kad taip sukrito šitie dalykai, bet kad nesigėdžiu aš ten savo kūno ir kitiems sakau nesigėdžiu, tai jo, tikrai, su tuo sutinku. Mhm. Tas toks, sakau, nelaimė, dabar aš tokia nelaiminga biški dėl to, kad, sakau, kad gal nelabai gražu taip daryti, bet pohui. Ne, gerai. Tipo. Nes kiekvienas turi savo nuomonę, žinai, ir tu turi laikytis jos, kaip tau atrodo, žinai, vis tiek kažkada iš to įsilaisvinsi. O grįžus tau į darbus po viso to, ar ateidavo klientai, pavyzdžiui, pas tave dėl to, kad tu turėjai OnlyFansus, ar būdavo kažkokių tai, tarkim, žinučių tavo asmeniškai Instagramą, kad tipo kažkokių, ar jautėjai tokia biški, kad tave laiko kažkaip labiau prieinama ar kažkaip, ar buvo kažkokių tokių situacijų?
Tai aš net neabejoju, kad dėl to buvo atėję kažkas, žinai, tatuiruotis, bet kad taip, vat, susidurčiau labai tiesiogiai, vat, ten tatuiruojant tą žmogų ar ką, tokių, kad nejaukių situacijų, ne, nu, tipo, užklausdavo gal jo, ten, o, tu čia turi, arba aš mačiau, nejaukų buvo, bet ne per žiauri, ne, iš tikrųjų manau, kad žmonės irgi to gėdėjosi, jie turbūt, žinai, slapta žiūri, nu, neteinant, visi ten savo vardų nepasirašė. Ir tipo ateina, žinai, tada jau ten gyvai pažiūrėti, tai mano papus. Ja. Nežinai, nes, pavyzdžiui, tikrai yra, panas gauna labai šlikščių žinučių kažkokių, žinai, arba pamato kad labiau ten apsinuoginus ar kažką, iš karto ten pradeda, žinai, rašyti, ten kokie seksai, čia kaip aš norėčiau sukišti savo veidą tau tarp papų ar ten kažkokį. Bet aš manau ir bičiam tas pats, ta prasme, tą patį ir panas daro. Bet man nieks nėra rašęs. Ne, tau nėra rašęs, aš apie... Nors yra. Nors yra, ja. Aš apie tą patį kolegą, kur sakiau, Danielis, aš jį ir tatuiruoju ir jis dažnai ir per TikToką skelbia, nu, ta prasme, daro laivus, kad darosi tatuiruotis ir taip toliau, tai nieks jo adreso nežino, tai man į mano studijos adresą eina dovanos, belenkiek dovanų, siunčia dėžėjim, visokius daiktus moteris siunčia, ten šaliukus pripirkia, pripurškia kvepalais, ten siuntiniai eina jam, jo į studiją. O ką darot unboxingą kažką? Jo, visą laiką daro unboxingą. Kai jis atvaro? Jo, atvaro, jis, žinai, atvaro į studiją, kavos atsiger, žinai, sako, turiu 3 siuntinius. Ir tada žiūrime unboxingą, kas čia šalikas. Ką keisčiausia buvo unboxingą? Kaklaraištis, blemba, sako, turbūt vyras pasiko, apatiniai visokie, tada visokiausios dovanėlės, raktų pakabukai, padėkliukai, kaukolės, grandinėlės, vyno darytuvai. Aš nesuprantu, ten kita dėžė iš vis atrodo, kad hatą iškraustė moterį, žinai, tiesiog stalčiukas liko, sumetė, dėžė, vse užpakavo, išsiuntė, žinai, buvo kitokį lygį. Tau būdavo slaptų gerbėjų. Nebuvo dovanų, tarsi visiems. Ne, su kažkokiu ten dovanėlių gavus, bet neslaptai, ir ten iš merginų iš tikrųjų, ten su žaidimą gavus, Xbox ar ten PlayStation, neatsimenu. Iš mergaitės. Koks žaidimas buvo? Blemba, jeigu neklysiu, Call of Duty, Black Ops gal kažkurie. O nedarydavai to wishlistas? Zombie modas patinka. O nedarydavai to dar wishlistą, ne? Ne, tai ten tokių, kad čia dovanų daug, ne. Ir čia aš dar norėjau prie tų žinučių sugrįžti. Kad, gyvai ten nebūdavo tų nemalonių dalykų, kad žinučių aš gaudavau, tai jo, bet čia dar ir iki OnlyFansų ir dar po jų. Čia net nereikia tų OnlyFansų, kad gautum tokių žinučių moteriams. Čia normalu, jeigu tu galėjai atrodai dar gražesnių fotkų įsikeli, tai iškart atsikeli ir te pimpalas atsiųstas. Tai ten, žinok, net nereikia ten ir tų gražių fotų kelt, Nu jo, čia O yra buvę taip, kad su panom pažvengiam. Taip, mes su kolegiam pašnekam irgi čia ir tos kolegės gauna žinučių visokių ir pažvengiam, pasišlikštim ir pažvengiam ten, bet jo, gauna, visos moteris gauna tikrai tokias žinutės. Aš Vokietijos tokia viena panikė iš Ukrainos irgi dirbau, labai gera meistrė. Ir ta prasme irgi labai graži, geras fotkės meta, tai ta prasme ryte atsikeli, sakai, patiko atsikeli, taip iš Turkijos ar iš kur nors koks pimpalas atsiųstas. Tai sako, vieną kartą, sako, ant tiek užknystas, sako, atsiunčia iš pačio ryto pimpalas. Bachūras, sako, pimpalą nufotkino atgal, čiksent dek. Nežinau, gerai. Man pimpalų dabar jau nebesiunčia, kažkada jo siūsdavo, dabar kažkaip jau biškai turbūt gėdėsi žmonės, nežinau, gal tie skrinšotai, fotkina dabar visi, anyway. Bet man yra vieną kartą atsiuntęs pimpalą kažkoks berniukas jaunas. Ir aš per jo Facebooką radau jo mamą ir nusiunčiau ją. Tu ją ką? Wow, čia geras. Ką jūsų sūnus išdarinėja? Kaip aš jį sugėdysiu, tai tik taip. Bet čia tai jau stipriai vaikystė. Va taip, pas mamą stovi. Va, tavo šlepytė. Eik tu savo. Nanaš. Ir visom rekomenduoju taip ir daryti. Tegul gėdėjasi kažkaip prieš kažkokias bent jau moteris, gal bent jau prieš mamą bus gėda, jeigu čia prieš svetimas negėda su savo pimpalus. Prieš mamą gal susikėtis. Tai mama, žinai, jeigu toks jau gal dar mama plauna jį. Gal. Tai gal ir negėda dėl to tą pimpalą rodyti. Tai jo, tai iš tikrųjų smagu. Smagu, kad nesikabinėja, nelenda, nes tikrai yra tokių situacijų ir man labai nepatinka, aš tau prieš filmavimą sakiau, dėl ko aš noriu tą temą užkabinti, žinai, kad šlykštų yra, kai vyrai kabinėjasi, siuntinėja, žinai,
kažkokį rodo nesąmoningą dėmesį, kurio nėra nusipelnę, žinai. Nu, tai būna ir meistrai priklienčių tas pats. Tu nori pabendrauti kažkaip, susipažink, ne? Susipažink, parašyk gražiai, prieik, nu, nežinau. Tai sakau, būna ir meistrai, tas pats vyrai, meistrai priklienčių kapinėjasi, tas pats dalykas yra. O jo, yra tų situacijų, irgi yra tekę girdėti. Grįžtame gal biškai prie temas. Pasibaigus COVID-ui, kiek dar laiko pagyvenai su Jungle Streetu? Čia gal bus dabar biškai šitą temą gal ne tokia smagi, bet aš labai norėčiau sužinoti ir jaučiu daugam. Po COVID-o, blemba, gal porą metų, man atrodo. Ir... Dar padirbot, ar ne? Ja, ir viskas. O kaip tai atsitiko, kaip tai įvyko? Tai, aišku, visų pirma, jau ten prieš tą COVID-ą prasidėjo visas tas kitų studijų augimas, biškai mažėjo tų klientų, bla bla bla. COVID-o laikotarpiu viskas labai susikniso, pradėjo čia visi tą nekilnojamą turtą pirkti, nebeišleidinėjo tų pinigų turbūt tom to tūškiam, to darbo sumažėjo. Taip, biškai sunkiau. Nu, ką žinau, ir užsidarėm dar, iš viso ten su tų uždarimų iš tikrųjų mane atleido, dar Junglas be manęs pagyveno. Nu. O kaip tai atleido? Kaip... Nu, nes aš direktorė esu, ta prasme, esu viena iš kūrėjų Junglo, bet man jokios akcijos nepriklauso niekas, aš tiesiog esu. O kam visą laiką? Mano buvusiam bičiui, kuris išvarė į Australiją. O ir kaip jis tave atleido, kaip čia taip atsitiko? Čia jau buvo jūsų susitarimai įvyko? Jo, tai? Nu, tipo jo, šiaip jo, bet aš galvojau, kad čia dar... kad toks laikinas dalykas, nes, nu, čia tas atleidimas irgi toks buvo su mintim maždaug, tai mes tau dabar nelabai galim čia vis tiek išmokėti tos algos, mums čia, žinai, mokesčiai tada eina, tai davai, tipo, gal atleidžiam, kad nereikėtų tam tų mokesčių mokėti, nu, bet ir viskas, ir tada pys bankrotas. Nieko pusės metų atlyginimą nesumokėjom. Bet čia tas bankrotas buvo, čia jis savavališkai tai padarė? Ar kaip čia buvo? Ne, nu jau jisai ten būtų įvykęs, bet kokiu atveju ten, kadangi jisai išvarė, dar bandė viską kontroliuoti per tą atstumą, nu ir ten bet jis jau buvo įsiskyrę buvo to laiko. Jo, aš šalia turėjau su juo išvažiuoti, bet aš nenorėjau, nes jisai, nu, ta prasme, literaliai pabėgo nuo visų šitų atsakomybių. Aš likau, nes sakau, nu man gėda taip viską palikti, tipo visos šitos skolos, ką atsidarėm tą Kauną. Sakau, aš lieku, aš noriu su visais atsiskaityti. Ir turėjau jo skolas grąžinėti ir visų atsiprašinėti ir dar kiek išlindo ten tų galų, aš tai nežinojau visko. Tai buvo jo sunku. Tai man jau iščiulpė mano jėgas ir meilė Junglui visas šitos problemos. Tai sakau, čia buvo tas laikotarpis ir OnlyFansų, ir psichoterapeutų, ir grąžinau skolas ir uždarėm Junglą. Nu, tai. O apie psichoterapeutą padėjo tau? Linkėtum kitiem, kurie turi problemų, kad eitų būtinai? Būtinai. Kaip tau tai padėjo? Kaip sudėlioja tai vietas? Jo, nes aišku, ten ateini ir tu nežinai, nuo ko pradėti, tu pradedi tiesiog verkti. Ir kažkaip, jeigu geras specialistas, jis moka teisingai ištraukti iš tavęs ten tą, ką tu nori gal pasakyti, ar nežinau, ar kaip tu nori išjaust kažką, ko nesugebi išjaust. Ten tikrai nebuvo, kad man dalino kažkokius patarimus akivaizdžius, ką daryk, ten kaip miegok, ar ten ką valgyk. Tiesiog teisingas specialistas sugebėjo sudėliojo, nes ta prasme, viskas taip atsitiko ir aš tiesiog guliu lovai 3 dienas ir aš nieko nesuprantu. Man tiesiog čia juoda, balta, aš nežinau, nieko tose smegenyse ir tipo, kažką reikia daryti. Ką reiškia atsikelti iš lovos, ką reiškia užsidėti batus ir eiti į studiją, tipo, ką man ten daryti toj studijoje, tipo, ką aš ten veiksiu, kokios mano dabar pareigos, nu, žodžiu. Jo, tiesiog nebuvo galvoje nieko. Tai specialistas biškai grąžino ant žemės, pastatė kojas ir jo. Įsilaisvinai uždarė studiją, baigus viską? Taip, jo. Kaip dabar jautiesi po visko? Puikiai. Ta prasme, ne dėl uždarimo. Čia sakau, va, ta pabaiga tokia žiauri buvo, kad viskas taip atsitiko negerai. Tai tas uždarimas tiesiog jo padėjo. Bet gerai, jo, be studijos aš jaučiuosi gerai. Ten, kadangi tu ne visą laiką aš viena ten viską dariau, mes dviese buvom ir daugiau mūsų buvo komandų, ir marketingo specialistai ten ir turėjom visokius šitos vadybininkus kažką, o pyst ir viskas ant manęs vienos liko. Buvo too much, tikrai. Aš netoks žmogus, aš ne verslininkė, aš menininkė.
Tai buvo, tai man šitai viso šito atsikračius kaip vienam žmogui zaivys. Ko labiausiai pasilgai iš tų laikų? Kolektyvo, kolektyvo, ką mes kartu veikdavom, kaip būdavo smagu. Tas toksai jau, bet man jau kur ir dabar kitose studijose, aš irgi jaukiai jaučiuosi, nėra blogiau kitur dirbant, o net savo tipo studijai, bet tas mūsų vaibas buvo fainas, tikrai. O iš viso to, kuo labiausiai džiaugiesi netekus? Aš čia ar pareigybės, ar atsakomybė, ar dar kažkas, kas labiausiai džiugina, kai pasižiūrė į dabartinius didelių tatuiruočių studijų savininkus ir ką tu matai, ko tu nebenorėtum. Labiausiai džiaugiuosi to, nepasiilgsiu to, kai tai yra tavo studija ir tu, pavyzdžiui, samdai žmonės, kitus pas tave dirba, niekam taip nerūpės, kaip rūpi tau. Niekas taip niekada nežiūrės, niekas tavęs gal ne pohu, bet niekas niekada tavęs... Ne to, kad pohu, bet vis vien, žmogus, ne taip priima, kaip tu pats priimi savo kūrinį, realiai studiją. Niekada tavęs nesupras ir neišgyvens tavo tų problemų ir kiek tu jam beaiškintum, kiek beprašytum, kiek bemokėtum, sunku, ta prasme, tu vis tiek dirbi visų darbą. Ne tik savo vieną, kiek tu bebūtum prisisamdęs tų žmonių. Bet, tai šitas, čia yra žiauriausia, kad, vis tiek tu vienas viską neši. Kiek tu kokią komandą beturėtum, ne taip, negali, sunku yra surasti tokią tobulą komandą, kad visi vienodai išgyventų. Džanglė tikrai, mano kolegos meistrai išgyveno puikiai, bet su tuo biču buvo ten problemų, žodžiu, kad jisai kitaip įsivaizdavo turbūt kaip mes, bet kaip ir jo buvo kontrolė, tai tas tada dar jau galų gale susiklešino pabaigoj. Bet jau. Tai jisai buvo paėmęs ne tik studijas, bet ir tavo kontrolę, aš kaip suprantu. Jo, okei. Tai jo, aš puikiai tave suprantu, ten apie studiją, ką tu kalbi, aš irgi jau pusmetis, kai esu, dar nėra pusmečių, beveik pusmetis, kai esu pardavęs į savo studiją, tai jo, tai aš viską lygiai taip pat suprantu. Žinai, aš kartais prieinu tokios nuomonės, kad kai žmogus, aš dabar antrį metą jau, kai nevartoju visiškai alkoholio, žinai, ir aš atsimenu, kai aš kažkam buvau sakęs, tik dabar neatsimenu kur, bet kada išgerinėjai, ten tūsint dar kažką ir kada tūsint su savo hebra, kažkaip užmerki labai daug akis, žinai, tipo... Į blogus dalykus, Jo, į blogus dalykus užmerki. Ai, draugelis, zaibys, vaibas geras, nors ir ten kažkokį šūdą daro, bet tik to, žinai. Jo, tipo, arba ten kokia studija netvarkinga, arba ten koks klientas, žinai, mato, kad kažkas netaip toks, praskipini, žinai, bet kai aš esu visiškai kraštutinumų žmogus, žinai, pas mane nėra aš neturiu balansų, pas mane su bet ko, ar su sportu, aš arba žiauriai pradedu sportuoti ir save nusivarau per kokį mėnesį laiko ir tada reikia man pusės metų rehabo, žinai, arba su darbu nusidirbu tiek, kad po to nekenčiu darbo, žinai, arba su tais tūsinimais, tikrai nemeluosiu, aš mėgdavau patūsinti, žinai, bet taip gerai, kad, arba čia senelis mano kaltas, kaltinu senelį, jis man yra net ne savo senelį, draugo senelį kaltinu, dar blogiau. Jis yra kažkada pasakęs, kuris man buvo inspiracija tie žodžiai, nešlapim burnos be reikalo. Arba gėlė, arba negėlė, žinai, ir aš tai jau kai dėdavau, kaip turi būti, žinai, ir po to, kai nustojau vartoti alkoholį visai, žinai, tai toks, mane jau pradėdavo erzinti kažkokie dalykai, ateini į studiją, čia grindis reikėtų prasirpti. Čia kažkas tulko krašto iš klientų nusimyžęs su servetėlė nepavalė. Aš netgi čia esu, aš čia praeitą savaitę, penktadienį ir ketvirtadienį, žinai, ateinu į studiją, čia jau visi dirba nuo 10, aš pradedu nuo 11, nes, man tai patogiau. Ir aš nueinu į tulką, pamišti, žinai, aptaškit tas tulko kraštas ir toks išėjau, sakau, žiūrėkit vyrai, jeigu nenulaikat savo šlangų ir prie klientų, prie visų, žinai, sakau, žiūrėkit vyrai, jeigu nenulaikat savo šlangų, tai nesunkus tą servetėlę nusivalyti tą kraštą. Tai Tomo klientas sako,
Čia greičiausiai mano darbas. Bet suveikė, žinai, suveikė. Nu, tai reikia nebijoti pasakyti, žinai, o aš toks, sakau, pas šią su kraštutinumų žmogus. Aš ateisiu ir pasakysiu, nu, kodėl aš turiu laikyti ir nepasakyti, žinai, tipo. Tai va ir su ta studija, tai buvo ir aš po to pervargau, žinai, toks. Eiti, daryti, tvarkyti, rūpintis. Labai daug vargina, plius. Labai daug vargina, žinai, ir tada nėra tokio nusiresetinimo, žinai, tipo, kaip visi sako, kad su alkoholiu nepridingsi savo problemų, ne, tu jų nepridingsi, bet tu gali nusiresetinti. Ir aš puikiai sutinku. Ir, pavyzdžiui, tie žmonės, kuriem reikia gerai pripist, kad persikrautų, taip ir darykit, žinai, aš tiesiog to nebematau šiuo momentu savį ir aš to nenoriu, bet kitiem, jeigu reikia, sakau, nu, tipo, čia yra vaistas vis tiek kažkoks tai. Tai aš puikiai suprantu ir perdegiau ir tada man viskas susikrovė ir aš, bliama, televizijos kanalągi buvau nusipirkęs. Tai ten, kai įlindau į tą visą biurokratiją ir dirbs tom savivaldybėm ir klausytis ten tų kažkokių šešėlių, dar aš tiek čia galėčiau pripasakoti, aš jau uždaryčiau Panevėžio savivaldybę, tiesiog bankrutuotų savivaldybę. Nu, žodžiu. Ten reikalų. Ten tiek įsivėlį į tą ir tas manęs žiauriai sužlugdė, žinai, ten ir finansiškai labai nukentėjau, bet ne tai, o kad sugriuvo mano tikėjimas žmonėms, žinai, kai ten eina, pavyzdžiui, tavo darbuotoja ir sako, manęs vis tiek neišmes, nes aš turiu 2 vaikus. Žinai, su tokiu požiūriu dirba pas tave žmogus. Ir nedirba. Nu, kaip tu įsivaizduoji, turi tada vyktas vidinis gyvenimas, žinai, be šansų. Tai jo, tai suprantu visą šitą. Jo. Tai jautiesi dabar gerai. Taip. Dabar laisvai jautiesi. Kaip, ir koks jausmas tada buvo grįžti, dirbti kažkokią tai studiją pas kažką, su kažkuo? Buvo nejauku, iš pradžių aš taip galvau, blemba, ką čia pagalvos, čia gal visi ant manęs pyksta, nu, žodžiu, ten mano irgi dar buvo toks požiūris, kad čia gal manęs nekenčia visi, tipo, aš čia lieva, tipo, nieks čia su manim reikalų gal nenori turėti ir tai buvo nejauku kažkam pabandyti parašyti, tai bandžiau, rašiau, pirmą ten pažįstamiem kažkokiem, po to ten keičiau dar porą kartų, vieną kartą keičiau studiją, bet, nu, tipo, bandžiau ten nueiti, kažkur vis tiek sąlygą savo susirast vaibą, bet jo, aš tokia labai lau buvau ir, nu, ieškojau kažko tokio, kuo ramiau, kuo paprasčiau, nes nenorėjau, atrodo, niekur būt, rodytis. Bet čia dėl savęs pačios, ar kažkas to yra kažką užmetė? Ne, neužmetė. Tiesiog po tokio down laikotarpio dar atsigauti reikėjo. Nu, ta prasme, norėjau slėptis po lapis kurį laiką ir kažkur kažkaip... Ramiai savo. Ramiai, jo, atsigaudinėti, jo, susigydyti žaizdas visas. O tu jau buvo... Ar jau taip palaikymą iš kitų meistrų? Gavai kažkokią gavai užnugarį? Iš tikrųjų taip ir aš taip nesitikėjau ir buvo taip faina ir taip malonu ir kad atrodo vis tik žmonės ir žiūri ten kažką biški ir žino mane kažkaip ir supranta ir priima, nes aš galvau, kad yra visiškai atvirkščiai, kad aš čia visiems atrodau kaip priešas ir, nu, tipo, tai buvo labai netikėta, labai malonu ir turbūt kai aš pradėjau tą suprasti ir gauti tą kažkokį dėmesio parodymą teigiamą iš tų kolegų, iš kitų meistrų, tada ir pradėjau atsigaudinėti greitai. Blema, kaip gerai tai klausyti. Vizė, ta prasme, nu, buvo netikėta tikrai, tai atsakiau, tu mane čia kalbinsi, aš galiu apsiverkti, bet kol kas laikausi. Buvo labai maloniai netikėta jo ir atsigavau ir pražydau ir sugrįžau į save ir dar geresnė negu buvau tikrai. Jo, labai džiaugiuosi to ir labai sveikinu. Tai kokie dabar tavo užmojai ateityje? Ar turi kažkokių planų, ar dabar tiesiog nori plaukti pasroviui ir žiūrėti, ką gyvenimas atneš? Jo, dabar noriu plaukti pasroviui, nes realiai aš baigiau mokyklą, aš pradėjau tatuiruoti, aš už metų atsidariau studiją ir tipo, daug metų buvo tokio tipo, darbas, verslas, ten, tipo, aš nebuvau jauna, aš netūsinau, aš ten, nu, tipo... Tai dabar aš esu tom paauglystės tokiam laikotarpį, nu, nežiauriam, bet kur man nerūpesčių, aš gyvenu savo ir kurį laiką aš tikrai tik taip ir noriu. Kaip man labai gerai, pas kažką dirb, mano visi faini kolegos. Nu, ir realiai vaivą pasidarai tą patį gerą, ką savo studijai, jeigu geroje studijoje dirbės, pasaka. Kaip aš tave suprantu, man irgi viso to, aš irgi žinau,
Ir tas atsikraustymas į Vilnių, aš jaučiu, jeigu būčiau pardavęs studiją, likęs Panevėžy arba dirbęs toj studijoje arba kažkur kitur, mane jaučiu būtų gal biški būtų mane žlugdę, taip kad tipo, kaip čia dabar suprasti, žinai, tų žmonių visokių yra, visokių tų nuomonių. Ir būtų garantuotai, tai kaip tu čia, kas čia buvo, skolas, lošimai, dar, nu, tipo, žinai, toks būtų nesąmoningų tų klausimų, tai kaip aš džiaugiuosi, kad aš visą tai padaręs, įsikraušiau į Vilnių ir toks irgi mano buvo mintis, ateinu, pas Tomą, kai pradėjau, Olšauską, ateinu, savo ramiai padirbu, grįžtu namo, pakrantu prie teliko, atsikėliau, atėjau, padirbau, grįžau, ėjau miegoti. Bet kiek aš tiek ištempiau? Kiek? Mėnesį tai pabuvau ir vėl, sugalvojau kažkokį podcastą daryti, kažkokį vieną produktą. Skėčiukus sugalvojau daryti, nesupranti, man atrodo, kad aš atgimiau iš naujo, žinai. Tai... Jo, bet yra kitas dalykas, kitas niuansas. Ta prasme, kai yra studija, tu labai daug turi ir biurokratijos visokios, turi, ta prasme, daug dalykų daryti tų, kurie nėra labai malonus. Ta prasme, priežiūros studijos, visokios nuomos, visi klientais, kitais meistrais rūpintis, nes ta prasme visiems kažkas pas tave dirba, tu nori, kad ir jie turėtų klientų, ypač jaunesni meistrai ir visa kita. Ir tas labai daug atima energijos. O kai ta prasme, tu tiesiog ateini į darbą, pati dirbi ir po to darai viską, kas tau patinka kaip hobis, tai yra visai kas kita. Ta prasme, tu iškart jauties, geriau. Jo, nu taip, tas yra, bet sakau, man patiko, man visą tą, kad atimdavau tą energiją, aš pasikraudavau nuo jų dar labiau, nes vis tiek, sakau, studija ten vis tiek šeima. Aišku, kaip ir Kamila minėjo, kad ten tikrai niekada jiem nerūpės taip, kaip tau pačiam rūpi, nes čia yra tavo kūdikis, tavo vaikas, žinai, bet aš netgi turiu savo studijos logotipą išstatravęs ant kojo, žinai, ir aš jį nešiosiu ir mylėsiu visą gyvenimą, nes tai buvo mano kūdikis, bet jisai užaugo, aš jį paleidau. Aš irgi turiu savo studijos logotipą. Tai va, ir supranti, ir dabar aš tiesiog mėgaujuos, aš atėjau, čia, žinai, kažkas paklausė, tai tau čia, tipo, mokėti, dabar kažkam, žinai, tipo, atiduoti dalį savo uždarbio, tai aišku, bet aš laisvas, žinai, tipo, aš šiandien atėjau, aš per savaitę, kad ir per mėnesį atėjau, padariau vieną tatuiruotę, pahalinau visą dieną, pasiėmiau pinigų ir jeigu man iš jų užtenka pragyventi visą kitą mėnesį, visą ten likusį laiką, aš galiu su tais pinigėliais, kad susispaudęs gyventi, bet aš žinau, kad manęs nevelka. Mokesčiai, nevelka nuoma, aš niekam neskolingas, žinai, aš laisvas. Žinai, sako, atiduoti tą kažkokį procentą atiduoti, bet tai ta prasme, tu tikrai daugiau atiduoti, kai savo studiją turi. Niekas nepaskaičiuoja, kad tu tiek sumokė. Čia kiti dalykai. Dabar aš labai džiaugiuosi iš Tomo, daug mokindamasis ir pasimdamas čia. Man dabar yra laisvė. Tai labai džiaugiuosi dėl tavęs ir dar labiau džiaugiuosi, aš labai giliai, toks net negiliai, o labai net nenorėjau, kad tu pasakytum, kad nesulauki kažkokio palaikymo, bet kad iš kitų meistrų sulauki daug palaikymo, kurio net nesitikėjai. Pasaka, fantastika. Man labai patinka, kad mūsų ta community, aišku, mūsų Lietuvoje tų meistrų dabar yra begalė, esame mes, yra Gintarė Šimyšė. Jo, yra OG ir yra... Jo, ir supranti, ir vat, mes vis tiek palaikysim, žinai. Jo, seni gangsteriai palaiko viens. Jo, tai, fantastika. Tai ką, baigiamąją kalbą norėtume išgirsti mes, žiūrovai, tokios daug patirties sukaupus, tokiam jaunam amžiui ir jo, tai kažką. Tai nežinau, noriu padėkoti tiesiog, kad jūs mane čia pakvietėt, biškį jaudinausi prieš ateinant. Bet labai mes čia smagiai pasidėjom, taip ir norėjau, taip ir atsitiko. Esu dėkinga visiems klientam, kurie pas mane ateina, man žiūri smagu, kai žmonės grįžta, kai ateina kažkas kitas pagal rekomendaciją, pasako, va čia man kažkas, tipo, mano kitas ten klientas atvedė mane, tipo, labai dabar smagu man dirbti, labai faini visi mano klientai, faini mano kolegos, fainas dabar ir oras, man dabar nuotaika gera, viskas keičiasi į gerą, eina į priekį. Tai tiesiog reikia išlaukti kartais turbūt to momento, kai blogai bebūtų, viskas bus kada nors gerai. Ir kur tave galim rasti? True Tattoo.
Trūtatu. Tai ką, ačiū tau, Kamila, labai šaunuolė, ačiū, kad pasipasakai, atviravai mum, tikrai buvo įdomu ir bus įdomu, tikiuosi, tiem, kurie susiduria su kažkokiom tom problemam, gal atras truputį ir pamatys savęs, kad viskas yra gerai ir viską galima sutvarkyti, žinai. Tai ačiū tau labai. Didelį dėkui. Ačiū, labai, kad atėjai. Nu, labai smagu buvo, ačiū, kad pakvietėt manęs.